Šiandien aš esu Latvijai. Žodžiu, čia viskas taip greit vyksta. Einam, dabar bus susirinkimas ir važiuosim į medžioklę. Nelabai čia sekėsi. Jo, reikia perėti į kitą. Bet tik keista pozicija, ne? Pairti karvės ir nepalankus vėjas mūsų numatytą lauką, tai ten turėtų būti palankesnės sąlygos. Tai dabar einam į kitą perėti, nes... Jo. Čia kai buvom, tai matėm, kai važiavom, matėm ir biškinę. Jo, prabėgo patelė su jauniklė. Bet tiek ir te matėm kol kas. Kažkas tai... Patinas. Kas? Patinas, sėkmė. Mums dabar reikia tyliai apžiūrėti tą pusę, žinai, kas ant ant lauko, kad mūsų nepamatytų, žinai. Ai, prieitinėt, ne? Jo, kažkaip iš motorų lodo, taip išeit ramiai, žinai, ir kad nepamatytų mūsų. Ten kaip ir medžioti neltai, bet reiktų nuo čia tada šauti. Reikia apžiūrimus čia. Jo, nes mes jeigu eisim puštelį, tai jie pasišalė. Bandeina čia šauti. Ką? Bandysi. Aš nežinau, ar čia toks įdomus, žinai. Sušaut galima būtų. Gal kaip tik įdomus. Nu, aš pabandysiu pasižiūrėti, kaip man rodo, žinai. Čia nais. Nes matai, krūmai bijau užkabinti kokią šakelę, žinai, šaudama. Stovi kava kėda. Yra. Žodžiu, buvo šūvis, sužeista, tai einam dabar iškot. Ir labai įdomi nauja patirtis. Tai, nežinau, tai jau ateis kolega, tai aš pirmas išėjau, kad maždaug tą vietą apsižiūrėt, kadangi nelabai esu kažkada tai daręs, tai nežinau, kaip tai viskas veikia. Nuo ko reiktų pradėti, logiškai eičiau tą kryptim, kur mačiau, jinai nubėgo. Dabar, Vyliau, pamatuok į bokštelį, kiek atstumas. 108. Gerai, tada tu dar čia biškį pastovėk, aš eisiu tą maždaug. Man atrodo, kairiau biškį, ar ne? Aš pažiūrėsiu pagal bokštelį ir jūs. Dar biškį gyvas. Kas? Biškį gyvas, sakau. Viskas. Suradom, ko ieškojom. Čia pernykščia, čia nėra visiška patelė, čia pernykščias yra elnės. Nėra didelė, nors šūvis šiaip... Kas? Taip, šūvis toksai va biškį. Geras visai šūvis, ne? Kur matėsi, ten ir gavo. Nu ką, medžioklė pavyko. Turim žvėriuką. O galvoju, kad reikės biškį pasivaikščioti, ne? Ne, aš tikėjausi, kad anksčiau ras. Bet jinai taip ir virto, o tas kitos pabėgo, reiškia, čia 3 gal buvo, ne? Nes žinok, aš kai filmavau, nubėgo 2 pabėgo. Reiškia, dar žemiau buvo dar porą. Tai va, latviškas elnias. O kas čia yra? Kas čia per... Nu, paskutinis kąsnis tokia ceremonija yra gyvūnų sumedžiotam pagerbti. Tai va.
Viskas. Galit mane pasveikinti. Paspausti ranką, nes taip darosi. Kai įdomi pradžia. Pirma medžioklė. Buvom su Vitalijų Mančiu. Tai buvo labai juokinga pamatyti Vitalijų medžiojantį. Tai buvo antis, bet nepadariau laidos, kaip jau būtų gaila. Antra medžioklė buvo šernas su šarūnu. Nu ir dabar trečia medžioklė. Prašau, turim irgi laimiklį Latvijai. Kaip vertini pats medžioklę? Medžioklę vertinu sėkmingai, todėl kad nesitikėjau iš tikrųjų pagal sąlygas šiandieninės. Biškai per vėlai atvažiavam, pabaidėm ir vėjas nepalankus buvo ir atstumas šiek tiek mažas, toksai galėjo jausmų žvėris, Bet sumedžioja už didesnį atstumą šiek tiek. Jo, ir išėjo ne ten, kur laukiam, o ten, kur atsimeni, kai sakiau pradžiai. Sakiau, jeigu sėdėsim tam bokšte, mus pajus, žinau, kai mes perėjom tą bokštą, jie tame ruože ir išlindo. Jo, nes pradžioj, po to, kai mes jau tą kitą atsisėdom, irgi lik ir išlinda, atsisuka, pasižiūri, kaip ir sakei, vėjas kvapas turbūt. Jo, tai viskas, šiaip pavyko. Visa ta, žinai, mes atvažiavom, taip, man pirmą kartą buvo bokštelė medžioklė. Čia mano dabar trečia medžioklė, tai bokštelė buvo pirmą kartą. Nežinau, man visai taip įdomu, bet sakau, kai sėlinant mes buvo labai daug gyvūnų aplinkui, toks iš vis, mes vidury lauko stovėjom, atrodo vyrė viskas, toks gyvenimas. Dabar šiandien sąlygos tokios, kad mes vidury miško praktiškai esam ir nedidelis laukas, girdim aišku, kad vyksta, ko gero tas veiksmas vyksta, tik tai mes jo nematom, nes išėjo tik tai tą siaurą vietelę, kur sėdėjom, skaityk mes. Man asmeniškai labai patiko. Aš tikiuosi, tau labai netrukdžiau. Ne, patiko, įdomu pabendrauti visada. Labai gerai. Pastaruoju metu aš sulaukiu nemažai klausimų, prašymų apie tartarą, apie karpačio, apie žvėrienos valgymą žalios mėsos. Aš labai mėgstu jautienos, mėgstu ir žvėrienos. Tai dabar aš su jumis pasidalinsiu pačiu paprasčiausiu receptu, kaip labai skaniai pasidaryti tartarą namie. Ir labai greitai, žinokit. Elnio nugarinė ir reikia nuplėvinti. Matot, žievės. Plėvės. Ne taip ir lengvai. Noriu atsiskirti nuo mėsos. Jeigu nenuplėvinsi, tai turėkite omeny, kad jos visos jums po to pinsis burnoje. Ir čia kaip yra, visi sako, kad tik iš išpjovų galima daryti ten karpačio tartarus. Aš jums rodau nugarinę. Žinokit, nugarinė yra. Man net labiau patinka, jos struktūra, jinai yra šiek tiek kietesnė, šiek tiek tokios skonio struktūros turi, nes su išpjova jinai yra be galo minkšta mėsa, taip skani gera, bet man trūksta jo faktūros, kad šiek tiek pakramtyti kažką. Ir dabar toliau mes padarom, visi žinote, duonos gėrimą, negira, yra kitas. Pilam šiek tiek ir viską permaišom. Išmaišom gerai, kad pasiskirstytų gėrimas po visur. Ir tada viską išmaišius mes paliekam, padedam 10-15 minučių, gražiai suformuojam ir tiesiog padėkite pasilisėti, kad skoniai pasiskirstytų. Ir tada grįšime. Susipjaustam juos pusžiedžiais, kaip įmanoma ploniau. Ir pilam balzaminio kremo. Galite balzaminį actą pilti, absoliučiai, ta prasme, irgi lygiai taip pat veiks. Jo galite rasti bet kur, visiškai bet kur. Išmaišome viską ir kaip minimum, žinokit, 15 minučių palikti,
kad jie taip lengvai įsigertų, pasimarinuotų ir gautų balzamiko skonio. Ką darome toliau čia? Pilam alyvuogių aliejaus, šiek tiek daugiau negu šiek tiek. Tai alyvuogių aliejaus žiūrėkit pagal vaizdą, kad nebūtų per daug, kad jis toksai blizgėtų, kad pasidarytų sodresnis. Ir tikslas yra suteikti šiek tiek riebumo. Jaučiu jau kvapą, labai geras kvapas, suteikti šiek tiek sodrumo. Imam druskos. Aš čia naudoju rūkytą druską, jūs galite naudoti kokią tik tai jūs norite. Tinka bet kokia balta druska, kurią turit pas save. Bet jeigu galite tą fleikus vadinamus, tas, kaip čia juos pavadinti, kad grūdeliai tokie būtų, tai paimkite, nes labai malonu, kada tarp dantų jie čiaža ir tada toksai druskas daugiau būna su ta mėsa, labai labai skanu. Viską darome labai paprastai. Jeigu turi galimybę pasišildykit, paimam mėsos, šiek tiek druskos, išsirinksiu plonesnius, kurie jau pasimarinavo šiek tiek svogūnai. Kodėl aš čia sudėjau atskirai? Nes ne visiems tikrai patinka svogūnai, ne visi jos mėgsta. Nerekomenduoju naudoti kaparėlių, garstyčių, krienų, nebent krieną užtarkuoti lengvai galima, jokių majonezų, nieko iš vis nedėkit. Šita mėsa yra labai gera, labai gera. Tad jos skonį reikia pabrėžti. Tai duonos gėrimas jį tikrai praturtina, neišleidžia saldumo, toks atsiranda, tikrai pasikeičia, žinokit, skonis. Alyvuogių aliejus, kad klampiau būtų, galima pipirų užsidėti dėl skonio. Žiūrėkite, kas jums patinka. Parašykite man, ar jums į komentarus, ar jums pavyko, ar jums patiko ir ar jums skanu buvo. Ir gal kokios jūsų dar yra improvizacijos, ką jūs dar dedate, arba ką įdėtumėte, arba ką įdėtumėte ir paragauti, labai skanu buvo. Tai šiandien pasikvietė mane į rytinę medžioklę. Tai 6 ryto pradedam, jau reikia būti vietoj, tai eisim pasivaikščioti šiek tiek. Tai Viliau atvykom į medžioklę, eisim pastebėti elnių. Mūsų tikslas pamatyti baubiantį, riaumojantį, rujojantį elnio patiną. O pamatyti tai... Girdėti jau girdim. Bet tikslas yra prieiti, kiek įmanoma arčiau, kad pavyktų nufilmuoti, įsivertinsim ragus. Taip dėl įdomumo mes jo aišku nemedžiosim. Nors dabar yra medžiojimo laikas. Šiandien mes jų nemedžiosim, o galbūt pasižiūrėsim kokį jauniklį arba seną patelę. Gal ir pavyks paleisti šūvį, bet šiandien tikslas ne tas. Šiandien labiau pasižiūrėsim, kasgi gamtoje gyvena. Einam, papasakok apie save ir kaip tu atsiradai medžioklei. Tai mano istorija tokia gan neromantiška, banali, atrodo. Manau, kaip ir dauguma moterų arba atėjo pagal tėčio liniją, arba gyvenimo kažkuriam etape pagal vyrą patapo. Tai aš buvau ta, kuri pagal tėčio liniją atėjau į medžioklę, į visą medžioklės gyvenimą ir kultūrą. Nuo pat vaikystės visas mūsų šeimos gyvenimas buvo tiesiog aplink medžioklę. Tai kitaip tiesiog buvo ir neįmanoma. Tai labai tokia paprasta istorija, tėtis aistringas medžiotojas. Tai mane visko išmokė ir dabar, kur esu, labai didžiuojasi ir manau, norėjau, kad taip ir būtų. Koksai yra tavo medžioklės tikslas? Bendraja prasme. Ne šiandien mes jau žinom, ką veiksim. Apskritai, reiktų suprasti tokį dalyką visiems, kad medžioklė yra neišvengiama, jinai turi būti. Ir tas galbūt faktas, kaip medžioklė, nėra kažkaip labai visiems visuomeniai priimtinas, bet reikia tą suprasti, kad kažkam šitą dalyką reikia atlikti, o jį reikia atlikti
tam, kad mes gyventumėm tvarioje gamtoje, būtų suvaldytos populiacijos, kad ekosistemos gyvuotų ir medžiotojas tam ir ateina į gamtą, jis yra labiau aplinkosaugininkas, jisai reguliuoja viską, kas yra miške, laukose, mes turim tai tą padaryti. Tai čia tas pagrindinis tikslas ir yra medžioti tvariai, teisingai ir taisyklingai dar prie to paties. Įvardink 3 pagrindinės taisyklės, kurių tu laikaisi. Medžioklė, prieš medžioklę, po nežinau. Tai pagrindinė taisyklė medžioklė yra visada laikytis visų taisyklių. Tai čia yra neišvengiama, nes mes kaip medžiotojai turim ypatingai būti budrus, tvarkingi, medžioti tikrai pagal visas taisyklės, nes jeigu mes kažkur kliūnam, pažeidžiam įstatymą, pažeidžiam medžioklės taisyklės, mus iškart skalpuoja, mes iš karto blogiečiai. Tai čia galbūt ir bet kurioje srityje, ne? Bet medžiotojas jis ypatingas, nes jisai eina su ginklu, jis turi būti ir saugus, ir tai atspindi pačią medžiotojo etiką. Ar tu pažeidinėsi taisyklės, čia kalba apie brakonieriavimus, apie visus kitus dalykus. Tai visų pirma, tai yra, tu turi laikytis visų medžioklės įstatymų ir taisyklių, kuriuos Lietuvoje reglamentuoja medžioklė. Čia yra vienintelis ir pats svarbiausias, manau. Ir labai garsas eina iš tos vietos. Ar bandome eiti čia pasižiūrėti, kas ten? Aišku. Tai bandom tada, bet turim būti ypatingai tada tylus. O kas gali būti, jisai pabėgti? Tik tai gali. Tai jeigu patelės mus išgirs, jos pabėgs tada taip. Ir tada jisai. Ir jisai irgi pabėgs. Jo, tai jeigu... Užpult negali. Vargu tikėtina, laukiniai žvėrys Lietuvoje žmogui dažniausiai nepavojingi. Briedžiai. Irgi nepavojingi. Tai pavojingiausiai yra su jaunikliais, ne, jeigu ką tik atvesti, ypač šernės, šerno patelės, jos labai, jeigu va, kai tu sakai, neužlipsi, tai gali jau būti pavojinga, bet šiaip žvėrys, jie bijo žmogaus, dėl to yra mitai, vilkai, meškos, jie irgi nėra pavojingi žmogui. Bet vilkai ateina į kiemus. Tai žmogaus nepultų vis tiek. Ai, gyvūną, dar ten šunį, dar, okay. Tai ką einam? Mes kol nueisim tikrai prašvis. Čia. Oi, stirniukas. Bėga. Patelė nubėgo į mišką. Mes biškai per garsiai artėjom ir jis labai greitai nubėgo. Manai. O čia kino pėdus. Nu čia jau elniai ne kartą praėjo. Bet čia kaip ar didelis elnias, ar... Taip matai pagal pėdsakus. Ir mažesnio, ir didesnio yra. Tai galėjo būti ir patinas. Ir visai šviežiai. Tai va, Viliau, norėjau tau šiandien parodyti, kad medžioklė nėra tokia paprasta, kaip tau atrodo. Nors ryte galvojom, kad 100% pamatysim Nu, nes čia baubai. visur aplinkui, bet miškinga vietovė, miškai atrodo vienas nuo kito netoli, tarp pievų, tarp laukų, kol praeini, yra sudėtinga, labai neaišku, kur jie rujoj. Neaišku, kur jie rujoj, plus esam svetimuose plotuose, užsienį, Latvijai, tai man atrodo... Nežinai, kur eiti. Būtent. Bet ką noriu pasakyti, kad medžioklė būtent to ir žavi. Kartais tu eisi savaitę ar 2 kilometrus ir nieko nepamatysi, o kartais užtenka
trupučiu sėkmės. Šiai netyčia pasivaikščio. Taip. Tai to medžioklė ir žavi. Tas mus ir vienyje. Tai yra laikas gamtoje, buvimas kartu su gamta, atsipalaidavimas. Pasakyk, geras kardio nuo pat ryto. Oi, labai gerai.